akis myksi. Eik lietai, kad jis neišsigastų. Atsitūpk. Tik nečiupinėk jo, jam baisu. Atsitūpk tik tai ir pažiūrėk. Bet jos napas kažkoks keistas. Kaip netikras. Bet jis gyvas. Nes matau iš jo. Nebijok. Viskas gerai. Mažiukai. Man tavo labai baisu. Negali skristi. Nes tu turi kėdę. Nesakai. Aš žinau, kad tu sužeidas, nes...